Filmuojam, jo? Labas, labas draugai, su jumis Evgenijus iš mokykla. Ir šis video, turbūt kaip daugumas, spontaniškas, nėra suplanuotas, bet vis tik tai turintis tikslą. Dabar Virginijus už kadro važiavom, pietavom ir jis pasako apie tai, kaip jisai visur viešina EVM metodą. Tai yra emocijų valdymo metodika, mano sukurtas toks metodas, ne, pačiam pavadinime yra metodika, bet žinot, aš visada atviras ir skaidrus ir niekada nebijau pasakyti, kaip kokias problemas turėjau gyvenime praeityje, galbūt net ir dabar kažkas nesigauna, aš visada to dalinuosi, bet aš manau, kad turbūt tas svarbiausias dalykas, kurį aš patyriu gyvenime, tai būtent įvaldyti savo emocijas, savo jausmus. Taip, aš žinau daug tų tarakonų, kur pasako, kad ne, žmogus įvairus, jis kartais pyksta, tai toliau, bla bla. Netiesa. Jūs tą viską galite valdyti ir kontroliuoti. Neslopinti, neapsimesti, o mokėti dirbti su tom, reiškia visada elgtis adekvačiai. Nepasiduoti impulsui, nepasiduoti pykčiui, agresijai, taip pat nepasiduoti susižavėjimui ir taip toliau. Taip, kažkam sakys, man tai patinka, bet žinokit, jūs, dažnas žmogus, tampa emocinių narkomanų, bloga, ta žodžio prasme. Ir aš taip pat buvau, pykdavau, negalėdavau susilaikyti nuo kažkokio taip, nu, sunkių tų negatyvių jausmų ir emocijų. Ir dėka to priimdavau neteisingus sprendimus ir mane tie sprendimai žaloja. Taip, po to dabar, aš jau protingas ir suprantu tos visus dalykus, kurie iš tikrųjų mane netvedė, kur aš galėčiau būti dar toliau savo gyvenime. Būti dar didesniu, pasiekti daug daugiau, atnešti daug daugiau naudos jums. Ir aš supratau, kad vis tik tai, nu, ko aš pradedu visuose mano mokymuose, tai būna būtent įveikti tą savo vidinę kovą. Tų gerumų emocijų, blogų emocijų, jausmų įveikti. Todėl aš sukūriau savo pirmiausia tą metodiką, kaipgi dirbsiu savo vidiniu pasauliu. Ir po to pradėjau dalinti su jumis, mokinti jūs. Ir dabar noriu duoti paprastą pavyzdį, kuris bus labai linksmas jums ir įdomus. Tarkim, šiandien penktadienis, ne, ir jūs jau galvojate, tai palsiausio ir taip toliau. Ir aš ateinu su tokiu pasiūlymu įsigyti jums 45 minučių mokymus, kaip įvaldyti savo vidinį pasaulį, dėka to tapti sąmoningesniu, adekvatesniu, stipresniu, tai yra jau mokėti, kontroliuoti save, taigi labai svarbu. Ir aš sakau, įsigykit mokymus, va, pačiu noro, tai sakot, oi, ne, neturiu pinigų. O gal man nepadės? Aš bijau, kad man nepavyks. O tai neįmanoma. Bet taigi tai viskas yra jūsų tos negatyvios emocijos, kurios jums trukdo priimti sprendimą. Dabar jūs eisite galbūt kažkur pavalgyti, išleisite pinigus, gal kažkur tai išgerti alaus, vyno. Tai nėra problema. Bet visgi dar kartą klausiu, kodėl jūs nenorite įsigyti šių mokymų, kodėl jūs nenorite padėti patys sau. Būtent dėl tų nesugebėjimą, bet dėl to nesugebėjimą įvaldyti savo vidinį pasaulį. Ir jis trukdo priimti vėlgi teisingą sprendimą. Patobulėti, išaukti. Suprantat? Ir aš tai daugybę kartų dariau. Dabar aš jau, nu, tiesiog manau, kad beveik nedarau to. Beveik nedarau. Nes aš moku subalansuoti savo negatyves, pozityves, emocijas, jausmus. Ir dėl to augu, judu labai greitai. Todėl norėčiau, kad ir jūs tai padarytumėt. Neleistumėt savo abejonėm, nepasitikėjimui, nuomonėj, manimui, pykčio, agresijai užvaldyti jūs. Įsigykite, apačioje yra nuoroda, įsigykite mano mokymus, praeikite juos. Gyvenkite taip, kaip aš ten mokinu, ir jūsų gyvenimas tikrai pagerės. Su jumis buvo Evgenijus, tik tiek šiandien. Iki, ačiū.